Tai labą dieną. Atrodo, vakar dar nebuvo beveik sniego, nežiemo. Atrodo, nieko. Nu, bet čia kas dar, nesąmonė. Tai va, dabar tokie reikaliukai. Važiuoju į sanatoriją, pasidarysiu procedūras. Ir važiuosim iki garažo, pažiūrėsim, kas vyksta žiemos darbuose jau. O spėjo daugelis irgi jau po biškį nustojo treniruotis. Dar mačiau Instagram'e, Facebook'e, kai kas ir per sniegą važinėjo. Tai didelė pagarba. Tai va, tai jau spėjo daug kas jau statot savo žvėriukus į garažus. Po biškį tvarkysitės, ruošitės kitam sezonui. Ir. Kaip ir minėjau, po procedūrų važiuosim į garažą ir pasižiūrėsim, ką gerą mes jau pasidarėm. Ir ką darom, ir kiek beliko daryt, kad būt pilnai pasiruošus kitam sezonui. Nu va, ir atvažiavom. Čia man spintačka, čia aš parkuoju savo rūbus. Opa. Jau po procedūrų ir galiu pasakyti, kad fiziškai pasiruošt bus reikalų, bet sunkiausia turbūt ne fiziškai, o psichologiškai nusiteikti, nes atrodo tik kryptelį, tik kažkas atrodo vėl nuplyšo tie raišiai ir vėl kažkas, čia turbūt gal traumai tas durniausias dalykas yra galvoj, ne fiziškai, taip va. Reikės kažkaip susitvarkyti su galva, o fiziškai pamažu, net ne pamažu, normaliai, ir atsistatysim. Nu ką, aš visiems linkiu saugot save, nesusitraumuot, kad būtų geras ateinantis sezonas ir visi kiti. Tai ir dar labai svarbus dalykas realiai, daugelis to nedaro, aš irgi nedariau pradžiai. Kai tik pradėjau, bent jau dariau labai mažą, tai yra apšilimas. Taigi va, buvo biškinė apsižiūrėti ir kamerovas įsikrojo mano. Tai gerai, grįžau namo, dar tuo pačiu pavalgysiu. Ir pratysint mentį, tai daugelis nedaro apšilimo prieš važiavimus, aš ir pats nedariau. Pradėjau sportuoti šitą sportą, tai apšilimas. Nuo šių metų, tai jau šios vasaros pradėjau daryti apšilimus, prieš važiavimus, prieš treniruotės. Ir galiu pasakyti, kad kūnas tada tampa efektyvesnis, jis toks labiau visų sukeltas, tokia didesnė sprogstamoji jėga. Ir raumenys būna šilti, tai emocijų tiesi daug geriau, viskas labiau, daug geriau laviruojasi, pasitiki savim, užsidegimo daugiau. Tai ir manau, daugelis galvojat, kad pavargsit, darydami apšilimus prieš važiavimą ir ten treniruočių metu, kad ant moco jaustės labiau pavargi, tai patikėkite, iš asmeninės patirties sakau ne, paeksperimentuokit, bet mano atžvilgiu tai yra labai geras dalykas ir išvengsit tiek traumų, tiek grįvimų ir pamatysit tikrai viskas pagerės tik į gerą pusę. Eina po biškį jau šventės. Vienos gražiausių kalėdos, kur rašysim kalėdų senelį, ko norim dovanų. Ir aš manau, vienas iš gerų dovanų yra GoPro kamera, kurią galite rasti pro Moksos parduotuvėj. Tai jeigu dar nesugalvojat savo aktyviam sportuojančiam draugui arba savo dovanos, tai čia būtų tikrai puikus pasirinkimas, nes kaip kalbant apie motokrosą, mes jį galim naudoti tiek ant šalmo, tiek ant motociklo, tiek ant savęs susidėję ir viską matyti vos ne iš first person. Ir realiai netgi trasoj važinėjant galim analizuoti savo klaidas, kur važiuojam lėčiau, kur važiuojam greičiau, kur kokias klaidas darom. Ir beje, tai galite įsirašyti ir pasilikti kaip prisiminimą, pasidalinti su draugais, tai aš manau tikrai puikia dovana. Tai pasikartosiu dar kartą, galite tai rasti pro Moksos parduotuvėje, jie turi tiek laikiklių, tiek kamerų, tiek dronų, ten rasite tikrai platų asortimentą ir tikrai rasite labai gerų pasiūlymų. Tai jeigu dar neparašėjai kalėdų seneliui laiško, ko nori, tai aš manau, čia labai gera idėja. Kut tipo kaip buvo raganas? Kut čia dirbi? Tu Moksandrai, jau labai gražiai šiandien pasidarė. Tas tai visad atvažiuoja, ragelis rankiai daugiau nieko neveikia. Žaidžia su aš tuos Metskila Mix. Bet ir ten nelabai. Tai vis tiek gražiai vietoj dėl.
O pas jūs anksčiau neveikdavo mygtukas, ar kaip, nes, ar kažkaip blogai atsimenu? Neveikdavo, sutvarkiam. Sveikinu, kad veikia. Ačiū. O dabar mes važiuojam kur? Mėsim. Gerai. Va. Turėjau jau gražą varyt, bet dar varysiu dabar. Turiu vieną filmavimą padaryt. O tada varysim į garažiuką. Lietuvos legenda Virgis Stakėnas. Country tėvas. Tai visi galit Instagram'e pasiekti Nuogas Persikas vadinas. Ir mes ten su drauge grojam muziką. Tai jei kam įdomu, galit paklausyti. Taip, labai seksi pavadinimas. Jau nosi visi raudona, nes gynė pas visus garažai šildomi. Ir galit nesakyti, pat žinau, kad reikia kirpyklą, jau daug kas sakė. Nuėsiu. Prieš šventės. Reikia dar datim. Tai va. Vakar iš niekur nieko išdygo Valteris, tai praleidom draugė visi vakarą kartu, visur pralakstėm, pasigrūžėm gamtą. O dabar pagaliau po dienos atvažiau garažin ir papasakosiu, ką jau padarėm prie motociklo ir ką darysim toliau. Tai va. Tėvukas jau sukrovė priekį, įdėjo šakės, patikrino guolius, marškam, kokiam gražiau uždėtų. Ir dizaino dar nepasidariau. Dar tik darysiu pas Manny Decals. Ir tikrai žinau, kad Alanas išpildys mano nors, kaip ir praeitam sezone išpildė. Ir dabar jau esu nusiuntęs jam idėją. Ir tą idėją perteikė man Rolando motociklo. Tai jau padarėm grafikus, laukiam, kada atsius. Ir realiai darysiu tokius pat grafikus, kaip padarėm ir Rolandui. Tik tai kažkiek skirsis spalvos, nes pas jį Husqvarna, pas mane KTM'as, jo kad atrodytumėm komandiškai. Prieš savaitę buvo užsukęs pas mane į svečius Dovydas Kukanauskas, pasiėmė mano variklį, apžiūrėjo visą motociklą. Ir kadangi, manau, daugeliu iš jūsų pasibaigė jau sezonas, iškrytas sniegas, galvojat, kad pabiškį reikėtų ruošti motociklą kitam sezonui, žiūrėti variklį, patį motociklą, ar niekas nėra trūkę, nesulūžę, tai... Kas nelabai suprantat, patariu tikrai pasinaudoti Dovido siūlomomis paslaugomis, jeigu negalit nuvežti motociklą, tai jisai netgi gali iš bet kurio Lietuvos miesto atvažiuoti, pasiimti jūsų motociklą, sutvarkyti ir parvežti atgal. Tai yra žmogus, kuriam tikrai vertėtų patikėti savo motociklą, sutaupysi tiek laiko, tiek pinigų, manau. Apžiūrės viską, parašys jums kaip kas ir tikrai sezono metu, manau, jeigu patys dar prisižiūrėsit motociklą sezono metu, tikrai nekils jokių rūpesčių. Nu, gražiai tikrai, kuo tolyn tuo šiltin, realiai va. Nežinau, ar matosi, bet jau garai eina. Tai po video paliksiu aprašymę Dovido tiek Facebooką, tiek Instagramą. Nebijokit, rašykit, klauskit, užduokit klausimų, tikrai atsakys, tikrai padės ir, sakau, padės pasiruošti sezonui. O ką, dabar mes keliamės pas Dovidą į garažą. Alio. Labas. Na. Jo, viskas gerai. Nu, ok. Gerai.
kukė, kaip ir matė, išskirdė mano variklį. Susiskambinom, papasakojo, kokios problemos. Realiai jų visiškai nėra. Pasikeis tik tai reikia pagrindiniai dalykai, kaip švaistiklis, stumoklis, ten grandinė ir taip toliau. Dantračiai blizga kaip nauja. Kaip matė, atrado tik vienas triuškė variklį. Tai gali būt, kad tai metalinės kokios tarpinydės gabaliukas. Tai čia nieko blogo. Pats variklis viduj nėra susidėvėjęs. Tai va, tiek yra reikaliukų. Tai kaip ir minėjau, jeigu norėsit savo motociklą ir jūs patikėt Dovidui, tai drąsiai rašykit jam, susitarsit, aptarsit viską, galit netgi visą motociklą duoti, tai jisai apžiūrės daugiau, kai turi didelę patirtį su motociklais, tai galės pasižiūrėti ar netrukęs kūrėjimas, pažiūrėti visas motociklo silpnasis vietas. Na ir kai motociklas bus patikėtas į geras rankas, beliks patiems tik pasiruošti. Tai va, tokie reikaliukai. Labai šal, Davidai. Viso gero, Davidas iš šio kanalas out. Dabar važiuojam kur? Į kaimą. Parkour master? Bet tai primokės tam bairiukų Kaune? Tai yra toks nizelis.